Rožino progimnazijoje įvyko renginys Saugus eismas mūsų sveikata, sukvietęs mokinius ir aplinkinių darželio auklėtinius į smagią žinių ir sportinių varžybų šventę. Mums tai yra jau tradicinis, bene 10 metus vykstanti diena, šventė, skirta saugiam eismui, saugaus eismo dienai paminėti. Ir, aišku, kaip ir kiekviena šventė, tradicijos tik plečiasi. Tai turime saugaus eismo, aktyvaus judėjimo dieną ir džiaugiamės, kad kartu su mumis atsiranda vis daugiau norinčių dalyvauti ir mūsų draugų, partnerių. Tai šiemet kartu prisijungia net 6 lopšelių darželių ugdytiniai, mūsų progimnazijos mokiniai. Na ir aktyvinam ir skatinam visada aktyvų judėjimą. Šiais metais jau džiaugiamės tuo, kad mokykla dalyvavo ir dalyvauja Europos Sąjungos finansuojamame darnaus judumo projekte. Ir turime, vaikai labai aktyviai atliko įvairias veiklas, tiriamasias. Ir turime netgi darnaus judėjimo planą, būtent kaip sportiškai aktyviai judėti, saugiai atvykti į mokyklą. Tai tuo džiaugiamės, vyresnieji apie tai kalba mažesniem. Prie šio renginio organizavimo aktyviai prisideda ir klubas Dviračiai. Svarbiausias renginio akcentas yra tai, kad vaikai prasidėjo šiam šiltam sezonui išvažiavus į gatves, į parkus, važinėtų saugiai, kad dėvėtų apsauginės lėmenės šviečiančias, šalmus, tiesiog labai saugotų save kelyje. Laikytųsi kelių eismo taisyklių, tai rodytų pavyzdį ir savo tėveliam. Dėl ko mes darom iš Rožino progimnaziją, tai kaip pavyzdys parodė, kad dauguma vaikų į mokyklą atvyksta dviračiais. Ir šis mūsų mikrorajonas neturi dviračio takų. Šalygatvį tiesiog tenka vaikam važiuoti važiuojama dalim, o kad važiuojama dalim važiuotų, jie turi saugiai važiuoti, turėti apsauginės priemonės, dėvėti šalmus. Tai mums svarbiausias akcentas yra šviesti ne tik vaikus, bet ir tėvelius, kad jie išleistų mokyklos saugiai vaikus, kad jie vasarą pasitiktų tikrai saugiai, be traumų, be nelaimių ir laikytųsi kelių eismo taisyklių. Na ir ką, šventė. Šventė, daug rungčių, kur vaikai galės parungtyniauti, parodyti savo sugebėjimus, žinias, nes ir visuomenės sveikatos biuras dalyvauja, ir mūsų partneriai nuolatiniai policija, kur taip pat organizuos įvairius klausimynus. Tiesiog tam, kad visapusiškai priminti, pradedant naująjį sezoną, taisyklės, reikalavimus, saugaus, su atsargaus judėjimo atsakingo, ir kartu turime šventę. Rėmėjai įsteigė daug prizų, tai tuo labai esame džiugus ir švenčiame. Šiandieną laukia dviratininkų ir paspirtukininkų varžybėlės. Tai yra gyvatėlė, figūrinis važiavimas, kur labai svarbu važiuoti. Parodyti, kaip moka važiuoti kelyje, tai sprintas tai yra, kad greičiau atvažiuos per tam tikrą atstumą įveiksant laiko. Šis projektas yra dalinai finansuojamas iš Panevėžio miesto savivaldybės. Projektą remia taip pat sportomanai, tų dviračių parduotuvės sportomanai, Ustikių malūnas ir Nehogol ir Kalnapilio tauro grupė. Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro specialistai mokė jaunuosius panevėžiečius suteikti pirmąją medicininę pagalbą ir dalinosi kitomis sveikatos žiniomis. Sveikatos biuras padeda žmonėms suprasti, kad labai yra svarbi pirma pagalba iš tikrųjų. Visi visuomenės sveikatos specialistai, ypač tie dirbantys, kurie dirba ugdymo įstaigose, tai mokinius, visus mokytojus moko pirmos pagalbos. Pirmiausia, tai mano šitas sritis yra pasakyti, kad visgi vaistinėliai nerasime vaistų, nerasime kažkokių purškalų. Mes vaistinėliai turime naudotis vaistinėlį ten, kas yra. Tai mano tikslas yra, kad vaistinėliai žinotų, kas yra sudėta ir kaip kad pažinti žaizdą, sustabdyti šiek tiek kraujavimą, kas yra reikalinga. Nes gali kitą kartą ir savo draugui padėti. Labai svarbu, kad
ir galėtumėmės padėti savo namiškiams. Kitos specialistės taip pat supažindina su defibriliatorium ir turniketu. Turim pulsoksimetrą, kur matuoja deguonies kiekį. Kita specialistė gaivinimo techniką primena, kaip gaivinti žmogų, jeigu tektų tai daryti. Kita specialistė turi atitinkamų situacijų, kur gali pamokyti, kaip užsidėti paprasčiausiai liemenę. Labai, aišku, gražu, kad toks didelis būrys susirinkęs, bet mes matom, kad tikrai užsidėję šalmus yra dėl grožio, o ne dėl, to, dėl apsaugos. Tai mums irgi labai svarbu yra išaiškinti, kaip reikia visgi užsidėti tą šalmą. Tai turim irgi tokių pavyzdžių. Ir kaklo įtvarą turim. Nu, turim visokių gražių dalykų, kurie galėtų padėti ir kelyje, ir namuose. Tai vat. Šventėje dalyvavo ir Panevėžio apskrities policijos komisariato bendruomenės pareigūnai. Mes esame bendruomenės pareigūnai ir visose viešose renginiuose stengiamės dalyvauti dėl to, kad mūsų yra paskirtis, kuo daugiau žmonių informuoti apie teisės pažeidimus ir teisingą, pavyzdžiui, judėjimą eisme. Todėl labai svarbus tie renginiai yra visur ir visada ir visur dalyvaujam. Tai kaip jaunimas elgiasi keliuose, sakinta, jų žinios gerėja, prastėja važiavimo įgūdžiai? Negaliu sakyti apie važiavimo įgūdžius, bet kas liečia šalmus, atšvaitinės lėmenės, paspirtukus, tai labai daug pažeidėjų. Kadangi pareigūnų ne tiek daug visų negalima nubausti ir perspėti, tai tik įvykusi avarinė situacija, tada ir įmonėmės visų teisinių priemonių, kurie nurodyti įstatymuose. Bet pernai metais tai žuvusių keliuje buvo daugiau negu už pernai. Kaip keliuose paspirtukininkai elgiasi? Neatsakingai. Kai kurie atsakingai važinėja po du, po tris mamos, vežioja vaikus, nesideda nepilnamečiai šalmų, lekia didesnių greičių negu numatyta pro pėsčiuosius ir juos užkabina. Pažeidimų daug, tik tai kartais būna lengvos pasekmės, o kartais sunkesnės. Na ir kaip jausmas antrankiai? Gerai. Gerai. Teko bandyti. Taip. O čia patiko. Nebandėjai išsitraukti rankų? Pabandžiau, nelabai pavyko. Bet filmuose tai rodo apie tai? Rodo, bet nelabai tikra. Aha. O va, ginklą teko laikyti rankoje? Dar ne. Čia yra netikras ginklas. Ne šito. Čia yra žaislinis, bet jis kaip tikras. Todėl duodam vaikam pasižiūrėti ir paaiškinam, kad jis pavojingas gyvybei. Bet žiūri, maloniai įmai rankas su malonumu. Vyrukai visada nori su ginklai žaistis. Jūsų žaisliukai yra ginklai. Na ir kaip? Nu, labai realistiškas. Nenukreipi žmogą. Tai sako, nenukreipi, tai mane taikaisi. Duo, ką čia? Kulko nėra. Joj, antrankiai. Kas per norai tokie įdomas? Reikia pasitikrinti, kaip gyvenime bus, jeigu sugalvota. Mes uždarėm draugės ir aš dabar nebesidaro tos draugės. Na, ar kaip jausmas? Tu pabūk biškai. Gerai, bet... Na? Bet, man atrodo, nusikaltinusi bū yra blogas jausmas. Geriau būti be antrankių, ar ne? Taip. Jo, labiausiai būtų. Ką čia laimėjau kažką, ar ne, šiandien? Taip. O kai rankti kažką, ar kaip? Ne, tiesiog atsakinėjau visokius klausimus, kryžiažodį sprendžiau. Nu, šaunuolis, tai ką, graži šventė? Jo. Kaip tokia šventė, kaip patinka jums šventė? Labai mum patinka, labai smagu. O kur jūsų dviračiai? Neturėjom tinkamo apsaugų, tai negalėjom važiuoti. Matau, prizą laimėjote. Kas čia per prizą ir už ką? Už klausimus atsakytus. Atšveitai, atšveitai. Ir kokio srity čia klausimai buvo? Tai medicinos. Į kokį klausimą atsakai, pamenė? Ar gali vyresnis nei 18 metų asmuo važiuoti be šalmų dviračių? Ir kaip atsakymą? Ir, nu, rekomenduojama, bet neprivaloma. Kur išėjot iš kameros? Na, ar kaip jausmas? Blogas. Norėtumėt čia pavažiuoti? Nu, gal vieną kartą, bet... Prie ežero važiuoti ar į policiją? Gal prie ežero. Programoje dalyvių laukia įdomios rungtys, estafetės, loterija, viktorina ir apdovanojimai. Saugaus eismo šventėje dalyvavo lopšelį darželį Rūta, Pušinėlės, Žvaigždutės, Žibutės, Sigutė, Debesų kiemas, Rožino progimnazija bei Liekupio bendruomenė.